Spėkit, kas ta midija. SMS'as. Ne, aš juokauju, iš tikrųjų, tai prieš tai kolega parodė kelis didelius skaičius, aš irgi pagalvojau, kad pradžiai irgi pasimėti su dideliais skaičiais, kuriuos neseniai pamačiau ir pats, na, iš tikrųjų nustebau. Prieš metus laiko pasaulyje buvo 1,5 milijardo mobilių telefonų vartotojų. Per vienus metus, per 2006 metus pasaulyje atsirado papildomas 1 milijardas. Jeigu pasižiūrėt kaip su kitom telekomunikacijų priemonėm, tai gali matyti, kad televizorių iš viso visame pasaulyje yra 1,5 milijardo, asmeninių kompiuterių apie 800 milijonų. Interneto, to tradicinio interneto erdvėje šiuo metu yra, na, nuo milijardo iki milijardo 100 tūkstančių vartotojų visame pasaulyje. Na, įsivaizduot, pavyzdžiui, iPod'as yra 100 milijonų. Na, galima sakyti, o kas čia tokio? Žinoma, su telefonu dauguma vartotojų gali tik pakalbėti ar pasiųsti žinutę. Ne visai taip, pasižiūrėjus giliau į statistiką, mes matom, kad maždaug pusė iš to milijardo, kuris atsirado pernai metais, jau turėjo vienokią ar kitokią IP jungtį, internetinę jungtį, tai reiškia, na, kol kas tai, aišku, žinoma, maži pirmi žingsneliai, bet tendencija yra daugiau negu akivaizdi. Ir ta tendencija, na, iš tikrųjų, per paskutinius 12 mėnesių, na, sakyčiau, tam tikrą net sumaištį daro pasaulinėse interneto ir telekomunikacijų ir media kompanijų rinkose. Atsiranda daugybė milžiniškų milijardinių susitarimų, įsigijimų, nusipirkimų, eBay'us perka Skype'ą, Google'as YouTube'ą, Apple'as pradeda gaminti telefonus, kooperuojasi su didžiausio Amerikos mobilių telekomunikacijų tinklų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tiek, kiek tenka bendrauti, kiek tenka dalyvauti įvairiuose forumuose, visi vieningai sutinka, kad, na, iš tikrųjų, ta aplinka, medija, apskritai visa globali medija kinta iš esmės ir niekas nebijoja, kad ateityje globali medija bus internetas be laidų, internetas be vėlės, kuris yra visur, visada, nes, supraskim, prisijungia dabar 1 milijardas vartotojų per metus, prognozės yra iki 5 milijardų vartotojų žemėje, berods 6 kažkiek milijardų gyventojų, iki 5 milijardų gyventojų 2015 metais bus įjungti į mobilų internetą. Ir šita erdvė, jinai yra iš tikrųjų unikali, aš sakyčiau, nes jau dabar mes daug girdėjom, daug matėm ir mes turim suprast, kad medijos pokyčiai yra esminiai. Jeigu iki šiol, na, pasižiūrėkim, taip, 20 amžiaus medijos, jos pagrindė yra masinės medijos, kurios, na, sakykime, taip, užsiminėja transliaciją, kadangi vis viena, nebūtinai tai turi būti radija ar televizija, televizorius tas pats yra laikraščių ar netgi tam tikram kitam leidiniui. Yra kažkoks regionas, kuriame regione veikia ta medija ir jinai stengiasi tam tikrų laikų į tą vietą transliuoti tam tikras žinias. Kai šiuo atveju, kai žmonės įsijungia į globalų, visur ir visada, bet kurio laiko metu veikiantį internetą, pradeda dominuoti tas vietoj broadcastinimo, podcastinimo kultūrą, sakykime taip. Man reikia žinių tada, kada aš turiu laiko. Man reikia tos ar kitos informacijos tada, kada aš jos noriu ir kur aš jos noriu. Ir tada jau tas transliacijos, jos kartais yra įdomu žiūrėti kažkokią gyvą transliaciją rungtynių, kažkodėl rungtynės visados kitaip atrodo tiesiogiai transliuojamos negu įrašytos, nors gali žiūrėti ir pirmą kartą. Yra kažkokie psichologiniai dalykai.
Bet iš kitos pusės, kuo toliau, tuo daugiau žmonės naudojasi tą atsisiuntimo sistemas ir iš tų mažo kiekio lokalių kanalų. Iš tikrųjų dabar vystosi labai daugybė informacijos šaltinių, kurių yra daug ir kuo toliau to yra nišiniai, bet to pačiu yra daug įdomesni ir daug labiau pritaikyti prie konkrečios auditorijos. Kodėl pas mus dažnai žiniasklaida yra tokia kaip perkraptinta kramtoškė, jinai vat, visiškai neturi jokios skonio, jinai yra na, tokia, sumaišykim datas ant laikraščių, dažnai net neatskirsim, kas ten naujo atsirado ir taip toliau, ir taip toliau. Vien dėl to, kad na, pati informacija, vien dėl masės reikalų, jinai yra skirta na, pakankamai skirtingai auditorijai teikiamas vienas ir tas pats turinys, todėl jisai turi būti nei per aštrus, nei per bukas, nei per siauras, na kažkas to tokio neapčiuopimo, kas tiktų visiems, iš kitos pusės tampa paprastai nebeįdomu niekam.